Tai dėkui labai ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad scenos menų kritikų teatrologų konferencijoje galim pasikalbėti ir apie ekonomiką, nes aš žinau, kad daugumai mane labiau gal žinot kaip MMLab prodiuserę ar scenos meno prodiuserę, bet aš taip pat esu pagal įsilavinimą ir pagal visus dalykus aš esu kultūros ekonomistė ir tam skyriau nemažai savo tyrimų ir vienus ir kitus tyrimus vykdau ir dabar. Ir norėsiu šiek tiek apie tai pasikalbėti, nes man atrodo, kad labai gražiai ir tęsiasi tam tikros mintis, ką Skaidra kalbėjo. Tai bus truputėlį galbūt klausimai, kodėl iš ekonomikos pusės atrodo vienaip ar kitaip, kokiais požiūriais mes galime žiūrėti ir panašiai. Ir pradėčiau gal nuo to, kad šitą pastabą iš tikrųjų įdėjau daug anksčiau dėl to, kad aš kalbu iš kultūros ekonomikos mokslų prieigos, dėl to naudosiu savokas - vartojimas, industrija, rinka, produktas ir visus kitus. Tai yra nenorint kažkaip kitaip apibrėžti meno kūrinio, bet jeigu aš meno kūrinį pavadinsiu produktu, paprasčiausiai naudojama kita terminologija ir tiek. Bet šitam kontekste yra visai įdomu, olandų ekonomistas Arjo Klamer ieškojo dar naujų sąvokų, kaip galime mes apibrėžti kultūros ekonomikos kontekste. Tada ir jisai sakė, kad kultūra ne produktas, bet tai galim pervedti kaip tam tikras pokalbis, kur yra negaminamo, tai yra bendra patirtis ir nėra vartojama, yra bendrai kuriama ir bendrai patiriama, pavadinčiau tai. Bet vėlgi, jeigu mes dar įvestumėm dar daugiau sąvokų ir pradėtumėm meną vadinti po pokalbių tam tikrų, manau, dar daugiau painiavos atsirastų ir iš tikrųjų irgi ieškoma kažkokių būdų, kaip būtų galima atrasti kokias naujas kultūros ekonomikos sąvokas. Tai tas irgi, man atrodo, yra visai įdomu. Ir iš tikrųjų pradėsiu nuo to, kad kuomet mes pradėjom kalbėti apie kultūros, kol kas dabar kalbu ir kultūros ir kūrybinės industrijas, ir kuomet mes pradėjom žiūrėti, kaip jos veikia ekonomiką ir kodėl atsiranda tam tikras nesusikalbėjimas kartais tarp ekonomistų ir kultūros ekonomistų. Lygiai taip pat buvo, kad, čia pasidalinsiu savo patirtį prieš doktorantūrą, kuomet aš baigiau labai tradicinę ekonomiką, ekonominę analizę ir planavimą, tiek bakalaurą, tiek magistrą, ir po to sugalvojau, kad aš noriu stoti doktorantūrą ir aš atėjau pasikalbėti savo kiekybinį metodų ir modeliavimo katedrą Vilniaus universitete ir atėjau pasikalbėti apie tai, kad aš norėčiau tęsti mokslus, norėčiau studijuoti doktorantūroje, klausiau profesorių, ką apie tai mano, sako, tikrai viskas gerai, bet tada sakau, žiūrėkit, bet aš nebenoriu tų mokėjimo balansų analizuoti, aš noriu eiti į kultūros ekonomiką, į kūrybinės industrijas ir panašiai. Ir man buvo pasakyta, sako, gal tu mergaitė geriau į filosofiją. Tai va čia vėlgi yra toks įdomus dalykas, kaip yra prieinama prie būtent kultūros ekonomikos bandymo įvertinti, kaip kultūra veikia bendrai šalies įvairius ekonominius rodiklius, bet lygiai taip pat mes kalbam ir apie socialinius kultūrinius poveikius. Ir čia kodėl yra svarbu, čia yra Poco išvesti modeliai, kaip kultūra ir kūrybinės industrijos kol kas, kaip veikia ekonomika. Ir čia paprasčiausiai mes turime išvesti, nes jeigu mes kalbame apie išvestinę, tai yra paprasčiausiai pokytis. Kaip kintant vienam rodikliui, kinta kitas rodiklis. Ir mes šioje vietoje turime pokytį, kuomet mes žiūrime, kas atsitinka, jeigu auga sektorius, ar auga bendras vidaus produktas ar ne. Jeigu auga sektorius, ar auga gerovė ar ne. Ir kai kuriais atvejais mes turim tokius pavyzdžius, kad kuomet auga sektorius, bet dėl to bendrasis vidaus produktas neauga. Tai iš esmės tam tikri sektoriai, leisiu pavartoti šią sąvoką, yra ekonomiškai neefektyvūs dėl to, kad jie galbūt nesukuria tiek finansinės vertės, kiek juos yra įdedama. Tačiau jie sukuria labai daug kitos vertės, kai mes kalbam apie visą, kol kas tai vadinsiu bendruoju naudingumu, po to įsidėliosim, kas tai yra, bet iš esmės yra tam tikri sektoriai, į kuriuos reikia investuoti, jie mums finansinės grąžos tiek net neš, galbūt kiek mes juos įdėsime, bet jie mums atneš daug kitų papildomų rodiklių. Ir mes tuomet, kai mes priėmam šią sąvoką, mes galim kalbėti apie gerovės požiūrį, dažniausiai kultūros sektorių, mes kalbam apie tam tikras investicijas į sektorių, aš jau irgi nebenoriu vartoti sąvokos rėmimą, mes kalbam apie tam tikras investicijas, kuomet gal mes negalime
negausim finansinės vertės, galbūt tam tikros veiklos arba tam tikri dalykai finansiškai neatsipirks. Nu, pavyzdžiui, pavyzdys dabar yra statoma ant Tauro kalno koncertų salė, kada jinai atsipirks finansiškai. Niekada arba reikės jau ją perstatinėti tada, bet yra visa kita nauda, kodėl yra svarbu, kad mes ją turėtumėm. Galimybę prieiti prie aukštos kokybės akustikos, galimybę prisitraukti geresnių orkestrų, kultūros prieinamumas, vertybių sklaida, pasididžiavimas, kad mes turim tokią koncertų salę ir panašiai. Tai jeigu mes žiūrime per gerovės modelį, per gerovės požiūrį, mes visą tai galim savo lengvai ramiai pateisinti. Tačiau mes galim turėti ir kitus dalykus, pavyzdžiui, kuomet mes pradėjom žiūrėti per konkurencijos modelį, kad yra tam tikri sektoriai, kiek mes juos investuosime, tiek tie patie mums atneš ir finansinės grąžos ir naudingumą, tai iš esmės tai gali būti tam tikras požiūris, kad kultūra ar kūrybinės industrijos yra lygiai tokie pat kaip visi kiti sektoriai ir tada jiem nereikia ypatingo kažkokio dėmesio ar ypatingos papildomą finansavimą ar tam tikrų dalykų, nes jie veikia visiškai rinkos principais ir mes ir kai kuriais atvejais mes galim kalbėti apie tą rinką, apie rinkos principus, bet vėlgi labai svarbu, kaip mes tą lauką žiūrime. Ir taip pat mes turime augimo, apie tai dažnai kalbama yra, kalbant apie kūrybinės industrijas, kuomet mes turime investiciją ir tai atneša mums didesnę bendrai vidaus produktą, iš esmės ekonomika auga daugiau, negu mes į tai investuojame. Gerovė gali augti nebūtinai ir šitie požiūriai mums iš esmės pasako ir labai svarbu yra suprasti, kuriais požiūriais yra žiūrima, kaip yra, kokiam savokom yra operuojama ir iš esmės va čia kartais ir atsiranda tas galbūt ekonomistų ir kultūros sektoriaus tam tikras nesusikalbėjimas, nes yra žiūrima, kokio mes rezultato norime. Čia va buvo labai geri skaidrus pavyzdžiai, aš pasidalinsiu irgi visai neseniai turėtais pokalbiais. Aš čia prieš porą mėnesių teko bendrauti su žmonėmis, kurie užsiema finansinėm investicijom ir mes kalbėjom apie vertę tam tikrą. Ir aš jam bandžiau įrodyti, kokia yra kultūros vertė ir čia visom dimensijom ir apie ką mes kalbam ir ką mes žinom ten nuo prieinamumo, nuo vertybių, nuo atsparumo, kultūros saugimo ateities kartoms, tarptautinio matomumo, visą aš čia pasakoju, o jie man, bet jie sako visie, mes nesuprantam, kokią vertę sukuria, o jie patys dirba su kripto. Tai aš buvau mandagi, aš nepaklausiau, kokią vertę kuria kripto, neskaitant finansinės. Bet tai vėlgi atsiranda, kaip mes į tai žiūrime ir kaip mes įtikiname vieni kitus. Nes taip pat, kalbant apie įvairius modelius, man labai patinka, ką daro australų mokslininkas David Rosby. Ir jisai sudarinėjo modelius, irgi pristatinėdamas kultūros ir kūrybinės industrijas. Ir jisai kalbėjo apie tai, kad yra tam tikras, jisai kalba apie koncentrinių ratų modelį, kuomet sako, kad visą kultūros sektorių scenos menas pas mus būtų jau tam pačiam centre, galima klasifikuoti pagal tam tikrą, pasakyčiau, turinio koncentraciją ir galimybę komercializuoti ir panašiai. Bet mes dažniausiai irgi, ką turime iš ekonominės perspektyvos, kuo mes turime didesnę turinio koncentraciją, dažniausiai mes turime mažesnės galimybės komercializuoti. Čia vėlgi, ar buvo kalbama apie tą litinę kultūrą, ar galima įsivesti kitas savokas, bet dažniausiai, kuo yra daugiau sukaupta turinio, kuo reikia daugiau pastangų jį perskaityti, suvokti, sužiūrėti, tuo dažniau, taip, įvedant ekonomikos savokas, tuo yra sunkiau parduoti. Tai apie ką mes kalbam, yra tam tikri išimtis, bet tai dažniausiai būna, kai ir labai aukštos meninės vertės, kad ir scenos meno pastatymai ir kad jie būtų ir labai populiarūs ir kad nebūtų įmanoma gauti bilietų, dažniausiai tai būna ganėtinai retai ir tai dažniausiai dėja labiau yra išimtis iš taisyklės. Ir mes šitoje vietoje galim kalbėti, kada mes kalbam apie tam tikrą rinkos ekonomiką ir kas gali veikti grinai pagal rinkos ekonomiką, pagal laisvą rinką ir nereikia jokio valstybinio finansavimo, mes galim kalbėti apie kokį nors, su visa meilė, bet apie domino teatrą. Ne? Mes turim domino teatrą, kuriam nereikia jisai nesiekia jokio valstybinio finansavimo, jisai veikia grinai pagal pasiūlos paklausos dėsnius, bet
Tikriausiai, nežinau, kaip jūs dažnai nueinat pasižiūrėti, nes aš labai retai, nes yra visuomenės dalį, kuriai tai noris, yra kur mes tikriausiai ieškom kitų meno kūrinių. Ir čia galim iš karto ir pradėti kalbėti apie tai, kada scenos meno kūrinys įgyja vertę ir ar jisai įgyja vertę tada, kada jisai yra sukuriamas, nes jau pats meno kūrinys yra tam tikra vertybė. Ar jeigu mes kalbame apie scenos meną, kai jį kažkas pamato. Ar kai parduodam bilietą, ar kai yra parašoma recenzija. O dar jeigu gera recenzija, tai čia dar tikriausiai geriau. Ar kai yra gaunamas tam tikras finansavimas klaidai, parodymas užsienio apdovanojimai ir įvairūs dalykai. Nes mes irgi, kai pradedam kalbėti apie vertę, kalbant iš ekonominės perspektyvos, mes vis tiek einam per rinkos santykius ir žiūrim, kas yra, žiūrim į pardavimus, žiūrim į finansinį investicijų atsiperkamumą, į pajamas, įgauname pelną ir panašius dalykus, bet lygiai taip pat mes turime ir visą poveikį visuomeniai, turim poveikį kultūros laukui, turim poveikį tiem patiem menininkam su galimybė kurti ir panašiai. Tai vėlgi tų klausimų, kada ta vertė atsiranda, yra labai daug ir iš įvairių prieigų, manau, kad mes labai skirtingai tai žiūrime. Ir kuomet mes pradėjom kalbėti apie vertę kultūros sektorių iš ekonominės perspektyvos, iš tikrųjų yra labai įdomu, nes netgi ekonomikoje yra įvedamos savokos ekonominė vertė ir kultūrinė vertė, kuomet mes kultūrinė vertė yra kalbama plačiau negu vien apie paklausos pasiūlos dėsnius, ne vien apie rinkos santykius, bet kalbam ir ne vien apie naudą, kurią gauna vartotojas įsigijęs prekę ar paslaugą, bet taip pat ir kalbam apie socialinį ir ekonominį sektoriaus poveikį, apie įvairius vadinamosius išorės poveikį, kas mums kartais net mes patys nevartojam kultūrą, bet mums yra svarbu, kad mes galėtume prie jos prieiti, mums yra svarbu, kad būtų tam tikros institucijos ir panašiai. Ir kuomet mes kalbame apie kultūrą, yra labai įdomu, nes vartojimo motyvai nebūtinai yra susijęs su ekonominiu vertinimu tam tikru ir su tam tikru labai aiškiu poreikių patenkinimu. Ir vėl, kas yra įdomu, kalbant apie kultūrą, kultūroje pasiūlos motyvai irgi labai dažnai yra nesusijęs su paklausa, nes jeigu mes kalbam apie grynąją ekonomiką, jeigu mes pasižiūrime pro langą, žiūrime, ko mūsų vartotojai reikia, vartotojai nori, jeigu vartotojai nori bandelių su braškėm, mes jam kepsim bandelę su braškėm. Bet kai mes kalbam, aš nenoriu labai taip supaprastinti, bet jeigu einant iš kultūros požiūrio, tai mes pasižiūrim savo vartotoją ir mes jam nebūtinai pasiūlysim grinai to, ko jam reikia, mes jam pasiūlysim truputėlį kitokio skonio, mes jam pasiūlysim galbūt išbandyti ne vien bandeles, o išbandyti kitokį pyragėlę ar sausainę, ar dar kažką, nes iš tikrųjų tas ir yra, kad kultūroje ir pasiūla nėra susiję vien tik tai su paklausa, ir tą irgi yra labai įdomu analizuoti ir žiūrėti, kaip atsiranda meno kūrinys ir kiek menininkas žiūri iš tikrųjų į savo auditoriją ir kiek jam tai yra pagrindinis rodiklis ir panašiai. Tai va, tai čia ir atsiranda tie dalykai, čia Klameris jau seniai apie tai kalbėjo, dar prieš 30 metų, apie tai, kad jeigu mes tradicinėje ekonomikoje turime tai, kas yra labai aiškiai pamatuojama rinkos verte, ką mums daryti apie tos dalykus, ko mes negalime išmatuoti, ir jis pradeda nuo tokių labai plačių dalykų, kaip mes galime įvertinti paslaugą, kaip mes galime įvertinti komplimentą, kaip mes galime įvertinti kultūrą, kuomet mums reikia žiūrėti truputėlį giliau negu vien tik tai į kainą. Taip. Ir gal aš čia iš karto ateisiu čia į keletą pavyzdžių, kur aš pati, kaip ir turėdama ekonominį išsilavinimą, elgiausi labai neracionaliai, žiūrint iš tos perspektyvos. Tai vienas yra iš pavyzdžių, mes čia prieš kurį laiką, prieš 7-8 metus, su Pauliu Markevičium ieškojom Albero. Gal kai kam teko matyti šitą spektaklį, gal kai kam ne, bet tai buvo spektaklis, kuris buvo skirtas vienam žiūrovui. Ir aš galiu pasidalinti ir pati, kuomet aš ėjau jį
kai man Paulius tik pristatė idėją ir kai man įrodė tą spektaklį pirmą kartą, čia kas matė, kas nematė, pačioj pradžioje yra 40 minučių, kuomet Paulius Markevičius, tikrai nuostabus aktorius, vienam žmogui vaidina monospektaklį. Ir aš tada sėdėjau su savo prodiuseriniu ekonominiu mąstymu ir galvoju, palauk, Pauliau, jeigu mūsų čia būtų 20, kas čia pasikeistų, nes iš karto pradedi galvoti, kiek daug pastangų atiduoda, dar kažkaip, aišku, kaip žiūrovas visiškai kitaip priėmė, kai yra tik tai tavo ir įtraukimas yra visai kitas, tada ateina antra dalis, kuomet supranti, kodėl tai yra daroma tik tais vienam. Mes po to padidinom žiūrovų skaičių netgi dvigubai, tai padarėm iki 2, bet iš esmės tai buvo spektaklis 2 žiūrovams. Ir jeigu mes kalbam iš tam tikro atsipirkimo perspektyvos, tai niekada neatsipirks, arba tai bilietai turi būti labai labai brangus, tai mes vėl tada einam į valstybinį finansavimą, kuris leidžia, kad šis kūrinys galėtų gyvuoti, jisai buvo vežiojamas ir po regionus ir panašiai, nes tai yra visai kita patirtis. Ir darbas buvo ir kryžiam nominuotas ir iš esmės kartais vėl ekonominė logika neveikia. Kitas pavyzdys, gana naujas, kur ekonominė logika neveikia, tai žinau, kad bus ir kalbama ir šitoj konferencijoje apie Lauros Kutkaitės Tremolo. Mes šį darbą pristatėm prieš jau beveik 1,5 metų ir tai yra labai populiarus kūrinys. Iš tikrųjų, mes kai tik paleidžiam bilietus, mums per dieną, per 1,5 dingsta visos vietos ir iš ekonominės perspektyvos tai mums reikėtų kelti kainą, daryti gal daugiau rodymų ir panašiai, bet ką mes darom, mes šį rodymą visą laiką rodom nemokamai, dėl to, kad mes turime, bet tai buvo nuo pat pradžių, jisai vyksta universitete, jisai vyksta... Jisai turi tam tikrą edukacinę žinutę ir mes sąmoningai nuo pat pradžių buvom sutarusios, kad visi rodymai bus nemokami, tai reiškia vėlgi mes galėtumėm kitaip pasižiūrėti iš ekonominės perspektyvos, šitoje vietoje vėl mums čia gelbsti tas pats valstybinis finansavimas, gelbsti kultūros taryba, tam, kad būtų galima išlaikyti tam tikrą idėją, galima padidinti prieinamumą, kas ypatingai yra svarbu, kuomet mes rodom šitą darbą regionuose. Tai vėlgi kartais sektorius nebūtinai veikia pagal ekonomikos logiką ir čia ir atsiranda netgi kultūros ekonomistai tą ir daro, jie analizuoja, kodėl sektorius yra tam šiek tiek iškreipytas, jeigu mes žiūrėtumėm grinai iš ekonominės perspektyvos, mes turime kaštų lygą, apie ką Molis ir Bauenas dar 66 metais kalbėjo, kuomet mes turime neaugantį produktyvumą šitame sektoriuje ir jeigu ten žiūrėtumėm per labai ilgą laikotarpį kitose pramonėse šakose, mes galim daug greičiau gaminti automobilius, kompiuterius ar dar kažką, mes meno kūrinį, kadangi tai yra labai daug žmogiško indėlio, vis tiek Šekspyrui suvaidinti, sukurti, surepetuoti, reikia tikriausiai pat laiko kaip jo laikais, jeigu ten nedarom kupiūrų didelių ir panašiai. Taip pat vėlgi mes, kai kalbame apie šį sektorių, mes turime nekonkurencingus atlyginimus ir aš pati nemažai su menininkų tyrimų dariusi, kuomet mes turime, kūrėjas nuolat turi rinktis tarp meno ir komercijos, jam dažniausiai nepakanka turėti vieno darbo, dažniausiai vien iš savo kūrybinės veiklos jisai pragyventi negali. Mes turime paklausos kreivę, kur yra žemiau negu kaštų kreivė, tai reiškia, kad jeigu mes žiūrime per rinkos paklausą, mums meno kalbam apie teatrą, mums scenos meno kūrinį sukurti kainuoja daug brangiau, neigu mes gaunam pajamas iš bilietų. Daugeliu atveju. Ir tuomet vėlgi tą skirtumą, kad kultūra būtų prieinama visiems, yra padengiama iš kultūros finansavimo. Mes ten turime ilgos uodegos paklausos kreivę, kuomet mes kalbam apie labai didžiulį pasirinkimą. Čia vėlgi atsiminimas iš to paties mano pokalbio su kripto investuotojais, kai jie man sako, žiūrėk, kam reikia tiek daug kultūros produktų kūrinių, sako, gali būti vienas muzikantas, jo visi klausys, kam reikia visų kitų, ne? Ir tada, bet tada aš jam vėl kalbu, ne, mes kalbam apie tam tikrą įvairovę, apie tam tikrą lauko augimą ir visi turi skirtingus skonius, mums tikriausiai to vieno muzikanto nepakaks. Ir vėlgi mes turime, jeigu žiūrėtum iš ekonominės perspektyvos, tai ką mes turime lauke, tą didžiulį pasirinkimą, daug įvairių krypčių, daug įvairių kūrybinių formų, galų gale netgi leidimo menininkam eksperimentuoti ir suklysti, tai vėlgi yra labai neefektyvu ir vėlgi, ką mums visą tai daro, mums tai viską taiso valstybinis finansavimas, kuris pagrindžia, kodėl kultūros sektorius turi egzistuoti, kaip jisai turi egzistuoti, nes
aš taip labai, bet aš čia dabar įjungiu tą cinišką ekonomisto požiūrį, kad iš tikrųjų mes, man atrodo, labai aiškiai suprantame, kad rinkos sąlygomis mes labai daug meno kūrinių neturėtumėme. Arba jie ilgiau būtų vienkartiniai, jie negalėtų būti dažnai rodomi, išgyventi ir panašiai. Tai va, tai man atrodo, čia tą yra labai svarbu suprasti, bet aš čia gal taip kartais taip ciniškai nuskambu, bet aš bandau jungti tą ekonominį požiūrį, kad kaip mes galim tai vertinti, bet tada pas mus atsiranda visa kita vertė, kur mes matom, kodėl tie meno kūriniai turi būti, kodėl jie mums yra svarbus, kodėl yra svarbus valstybei, kodėl jie yra svarbus bendrai pasauliui. Ir aš jau čia labai užsikalbėjau, ne su laiku. Dar 7 minutės, taip. Tai ir iš esmės mes šitoje vietoje galime eiti į įvairius vertinimus, kiekybinius, kokybinius, kuomet mes pradedam kalbėti apie kokybinius, mes turime menotyrininkų vertinimus, mes turim pokyčius bendruomenėse, mes turime įvairius dalyvavimo ir įsitraukimo pokyčius, kuomet mes pradedam kalbėti apie kiekybinį, mes tuomet kalbam apie rodiklius, apie statistinius duomenis, įvairius indeksus, ekonominius rodiklius, kelionės kaštų metodus, sąlyginio vertinimo metodus ir panašiai. Ir aš parodysiu keletą pavyzdžių, kaip yra vertinamas kultūros laukas, į ką yra stengiamas atkreipti dėmesį. Nes vienas iš tokių pirmųjų vertinimų, čia buvo labiau kalbant apie kūrybingumą, tai yra Richardo Floridos kūrybingumo indeksas, jisai iš esmės labiau analizavo kūrybinį potencialą ir jisai žiūrėjo, kad yra 3 svarbiausios T - talentas, technologijos, tolerancija, kurios gali įvertinti šalies kūrybingumą. Ir tas indeksas buvo pristatytas 3 metais ir aš dabar įsitraukiau paskutinius indekso vertinimus, šiaip dėl įdomumo. Aha. Tolerancija šitame kontekste reiškia tam tikras atvirumas ir jie šiaip iš tikrųjų įsitraukia, yra toks gėjų indeksas, jie įsitraukia per tą indeksą ir jie žiūri, kad kuo visuomenė yra atviresnė mažumoms, įvairioms mažumoms, tuo jinai iš esmės kūrybingesnė ir tuo jinai atviresnė yra ir naujoms idėjams ir panašiais dalykais. Taip, jisai taip ir vadinasi gėjų indeksas. Tai galima jį susirasti ir bet čia yra, dėkui už patikslinimą už tuos senus laikus, bet aš įsitraukiu naujausią vertinimą 23 metų ir iš tikrųjų šiaip dėl įdomumo, kurios šalis laikomos kūrybiškiausiamis, tai Danija, Nyderlandai, Švedija, Islandija, Šveicarija. Dėl įdomumo visą laiką įdedu, kurioje vietoje yra Lietuva, tai Lietuva yra 23 vietoje, iš esmės mes esame labai aukštai pagal talento vertinimą ir žemiausias mūsų yra būtent pagal tą tolerancijos vertinimą, bet iš tikrųjų tai irgi yra labai pasikeitę, nes aš tą indeksą seku jau kokių gal 10-15, gal ne 15, 10 metų ir tarkim anksčiau mes buvom tikrai labai žemai pagal toleranciją, dabar po truputuką mes šitoje vietoje augame. Kiti yra dalykai, kaip irgi, man kodėl labai patinka indeksai, nes tai yra galimybė iš labai daug skirtingų rodiklių gauti vieną bendrą rodiklį. Tai, pavyzdžiui, čia yra mano pagrindinė disertacijos rezultatas, kuomet aš kūriau savo kultūros kūrybinių industrijų indeksą iš įvairių sričių, bet aš ką dariau, aš žiūrėjau, koks yra kiekis, kiek mes sukūrėme įvairių kultūros produktų ir aš ėjau per ekonominę perspektyvą ir žiūrėjau, kaip mes vis dėlto tai galime, kaip mes tai komercializuojame. Ir aš ten žiūrėjau įvairius panaudojimo būdus ir tam tikrus dalykus ir vėlgi, kas pas mus pasimatė, kad aš čia gal įeisiu į šitą vietą, kad mes matome, kad Lietuvoje mes turime labai daug sukūriamo kultūrinio produkto, bet mes jo dar labai gerai nesugebame komercializuoti. Ir čia vėlgi yra įdomus dalykai su komunikacija, su prieimu prie vartotojų ir panašiai. Bet čia dabar aš irgi einu iš tokio labai ekonominio mąstymo, kad mes suprantame, kad kiekis, sukūriamas kiekis, jisai turi atrasti ir savo vietą rinkoje. Aišku, dabar tam tikri dalykai keičiasi, tam tikras, nes čia yra skaičiuota 14 metam 17 metais ir tiesą sakant, reikėtų perskaičiuoti. Aš dabar taip ir neperskaičiavau apsigynusi, pasižiūrėti, koks yra pokytis, bet iš tikrųjų mes matom tai, kad mes turime labai daug sukuriamo kultūros produkto, kurio mes kol kas negalime labai aiškiai parduoti, komercializuoti, pristatyti ir pritaikyti į rinką.
Ir tuomet aš pradėjau eiti, kiek aš dar turiu laiko? Nes aš jau kaip užsivesiu, tai bus blogai. Tai va, ir tuomet aš pradėjau eiti iš tokių labai grinų ekonominių vertinimų, žiūrėti, kaip mes dar galime būtent išanalizuoti vartotoją, išanalizuoti, kokį iš tikrųjų poveikį jam turi dalyvavimas kultūroje. Ir tai yra vienas iš metodų, yra kelionės kaštai, kas yra atėję iš tikrųjų iš gamtonaudos ekonomikos. Ir labai, kas yra įdomu, nemažai kultūros ekonomikos metodų ateina iš gamtonaudos ekonomikos, kuomet mes žiūrime, gamtonaudos ar gamtosaugos, kuomet mes žiūrime, kaip tam tikri mes bandom įvertinti tam tikrus aspektus, ko mes neturime va tokį kiekybinę vertinimą, kaip visą laiką mums norisi tam tikrų skaičių. Čia žiūrovai, keliauja žiūrovas ir mes galim įsivertinti šios konferencijos vertę, kuomet mes suprantam, kad mes gaunam labai daug žinių, gaunam labai daug potyrių, diskusijų ir panašiai, pažinčių kontaktų. Bet tarkim, jeigu mes sugalvotam vertinti šitos konferencijos vertę, ką mes galėtumėm padaryti? Netgi, tarkim, jeigu jinai yra nemokama, mes vis tiek patiriam tam tikras išlaidas. Mes visi iki čia atvykom vienu ar kitu būdu, tai vėlgi, tai mums atvykimas kažkiek kainavo. Galbūt, jeigu čia nekainavo, bet kažkur gal kainuotų dar ten koks nors parkingas ar dar kažkas, mums kainuoja atvykti. Kitas dalykas, kas mums kainuoja, mūsų laikas, nes vėlgi ir atvykimo laikas, kiek mes praleidžiame konferencijoje ar spektaklyje ar kultūros objekte, visą tai irgi galima įkainuoti. Ir šiaip ekonomistai skaičiuoja, kad mūsų netgi, taip, galbūt mes šį savaitgalį nedirbtumėm ir neuždirbtumėm pajamų, bet potencialiai mes tai galėtumėm daryti ir vėlgi mūsų laikas yra pinigai. Ir vėlgi yra įvertinama. Ir mes dabar, jeigu įvertinam kiekvieną iš mūsų, kiek mums kainavo, kiek mes skiriam laiko atvykimui, kiek mes skiriam laiko buvimui čia, mes tai perskaičiuojam į finansinį rodiklį, dažniausiai tai yra skaičiuojama kaip trečdalis mūsų vidutinio valandinio užmokesčio. Tai mes galim įsivertinti irgi pinigais, kiek mes neuždirbom arba kiek mes skiriam, kiek mums kainavo atvykti ir panašiai. Ir jeigu mes kiekvieno iš mūsų vertę sudėtumėm, mes turėtumėm tam tikrą įvertį, kiek mums visiems bendrai kainavo atvykti į šią konferenciją, kadangi mes jau sutikom tiek skirti laiko pinigų, tai reiškia, kad mes taip vertinam šitą patirtį, mažiausiai tiek. Ir šitie būdai ir šitie metodai yra taikomi kultūros lauke. Aš pati esu tai darius Nacionaliniam dramos teatrui jau prieš kurį laiką. Irgi reikėtų, gal nežinau, gal koks teatras nori pakartoti, tai būtų galima tai pakartoti, nes irgi yra labai įdomu žiūrėti, vėl, kaip vartotojas, kiek jisai iš tikrųjų sumoka, kad galėtų dalyvauti vienam ar kitam kultūriniam renginyje, įvykyje. Taip pat atsiranda ir kitos mokėjimo vertinimo formos, tai yra sąlyginis vertinimas, tai yra kaip auditorija, kiek jinai norėtų mokėti už teikiamą naudą arba kiek jinai sutiktų prisimti už tam tikrą praradimą. Čia irgi aš dabar einu pavyzdžiais apie koncertų salę, tarkim, jeigu mums dabar pasakytų, kad žiūrėkit, visai visuomeniai, kad vis dėlto nėra lėšų koncertų saliai, klausimas, ką dabar darom ir visų klaustumėm, kiek visi sutiktų sumokėti ar per mokesčius ar tiesiogiai, tam, kad ta koncertų salė būtų. Ir vėlgi tai parodo mūsų, kaip mes vertinam to objekto egzistavimą. Kitas dalykas, tai gali būti ir priimama kompensacija, jeigu mes naudos netenkame. Tarkim, nežinau, koncertų salė jau turime, aš taip labai žiūriu į Beatą ir griausinu operos ir baleto teatrą. Tarkim, įsivaizduokit, pasakau, kad pasako valstybė, kad mes nebeturime galimybės išlaikyti operos ir baleto teatro ir jisai būtų griaunamas ir da visur yra klausima, o tai suprantam, kad visiems tai yra didelis nuostolis, kokią kompensaciją jūs sutiktumėt priimti, tam, kad jums tą žalą prarastą kompensuotų. Ir tuomet vėlgi galima apskaičiuoti kiekvieną iš jūsų įverčius, ar kaip žalos prisėmimo, ar kaip mokėjimo, kad objektas atsirastų. Ir tai mums gali pasakyti, kaip mes visi bendrai vertinam vieną ar kitą kultūros objektą. Ir iš tikrųjų šitie vertinimai yra labai įdomus ir leidžia duoti labai daug papildomos informacijos. Tarkim, kuomet aš analizavau LNDT,
Čia yra 22 metai, nes tai buvo paskutinė publikacija tada, bet iš tikrųjų, publikacija moksliniam žurnale, bet iš tikrųjų ten duomenys buvo rinkti šiek tiek anksčiau, bet irgi tai buvo labai įdomus dalykas, kuomet mes matėme, kad maždaug pusę kainos, ką išleidžia vartotojas, sudaro jo bilieto kaina, visa kita dalis yra kelionės kaštai, tai reiškia nacionalinio teatro spektakliai žiūrovams yra daug svarbesni, neigu ir jie sutinka sumokėti daug daugiau, neigu tik tais žiūrinti kainą. Ir tas pats buvo keliamas klausimas, kaip jie bendrai, buvo klausimas, kaip jūs vertintumėte savo matyto spektaklio vertę, kiek jūs sutiktumėte už jį mokėti. Ir vėlgi daugeliu atveju žiūrovai sakė, kad jie sutiktų daugiau mokėti, neigu yra kaina. Tai vėlgi čia galima daryti įvairias išvadas ir naudoti įvairias strategijas. Iš vienos pusės mes, jeigu žiūrovas sutiktų daugiau mokėti, neigu jisai sumokėjo, tai gal mums reikia kelti kainą, bet iš kitos pusės, jeigu mes pakelsim kainą, kas tada atsitiks su prieinamumu ir ar tikrai teatras vis dar liks prieinamas visiems. Ir tai vėlgi pasidaro labai įdomus vertinimai teatro kainodarai. Ir čia mes matom skirtumus pagal skirtingus spektaklius. Aišku, vėlgi tai yra ir tuo metu, kuomet aš analizavau, tai teatras daug gastroliavo, tai vėlgi buvo galima žiūrėti, kaip tam tikri spektakliai vertinami skirtingose miestuose ir panašiai. Ir mes čia galėsim dar plačiau, aš jums galėsiu apie kiekvieną konkrečiai papasakoti, nes taip labiau norėjau bendrą tendenciją parodyti. Ir jeigu dar turiu minutę, tai dar noriu papasakoti, kad irgi mes kalbėjom kuomet buvo darytas šitas žiūrovų vertinimas, čia iš tikrųjų buvo labai didelė imtis, buvo virš 800 anketų tinkamų, buvo jų daugiau, bet vertinimų buvo virš 800. Ir man buvo labai įdomu išsianalizuoti, o gerai, o tai nuo ko priklauso, kas jums tą kuria vertę, nuo ko priklauso, kad žiūrovas mokėtų daugiau už kūrinius. Tai čia irgi keletą dalykų, man atrodo, yra svarbu pasakyti, kad vis dėlto kas yra svarbiausia, tai yra aktoriai, kurie aktoriai vaidina. Ir aš labai atsiprašau režisierių, vis dėlto žiūrovam aktoriai yra vos svarbesnis veiksnys, renkantis spektaklį, norint mokėti daugiau spektaklį negu režisieriai. Taip pat, bet dabar to atsiprašysiu ir kritikų, nes iš tikrųjų irgi, ką pasakė žiūrovai per vertinimą, kad jiems vis dėlto žiūrovo atsiliepimai, teigiami žiūrovo atsiliepimai yra vos svarbesni negu kritiko atsiliepimai, tai vėlgi, ką daugiau kreipia dėmesį. Buvo analizuoti įvairūs dalykai, pavyzdžiui, man buvo labai įdomu, nes aš čia skaičiau vieną mokslinį tyrimą, kur buvo kalbėta, kad jeigu spektaklis trunka labai ilgai, tai tada už jį kaip ir turėtų žiūrovas norėtų mokėti daugiau, nežinau, man vės yra pavyzdžių, ten kokio, pavyzdžiui, nežinau, kiek aš kartų mačiau, bet 6 valandų Nekrošius, pavyzdžiui, Idiotas. Tai vis dėlto žiūrovas vis dėlto jisai nesako, kad jisai gauna ilgesnę patirtį, jisai dėl to nenorėtų mokėti daugiau ir jam netrodo, kad tai yra tas veiksnys. Taip pat irgi buvo tikrinta ir apie tai, pavyzdžiui, ar spektaklis rodomas paskutinį kartą, kokie žanrai labiau veikia, tai pavyzdžiui, bet čia vėlgi buvo Lietuvos nacionalinio dramos teatro žiūrovas, tai jie daugiau sutiktų mokėti ir labiau norėtų apsilankyti dramai negu komedijoje. Jeigu mes tai padarytumėm tą pačią mano minėtam Domino teatre, tikriausiai matytumėm kitokį žiūrovą. Ir taip pat vienas iš labai svarbių veiksnių yra spektaklio tema. Tai čia vėlgi, aš taip trumpai pristatau, mes tikrai galėsime apie tai pasikalbėti ir daugiau ir galėsiu parodyti ir įvairius skaičiavimus ir vėlgi labai norėtųsi šitą tyrimą pakartoti skirtingose kontekstuose, nes irgi pasižiūrėti, kaip keičiasi regionuose, kas vyksta skirtingose spektakliuose ir panašiai, bet tokios bendros tendencijos būtų tokios. Ir ačiū labai, kad leidot man truputėlį daugiau užimti eterio, bet iš tikrųjų labai norėsiu pasikalbėti ir šiek tiek apie patį prieimą, kaip kultūra ateina iki kultūros ekonomikos, kuomet mes kalbame ne tik apie tam tikrus ekonomikos rodiklius, nes mes suprantame, kad jie labai daug dedamųjų kultūros sektoriuje neapsprendžia, bet yra labai svarbu atrasti kitų būdų, parodyti, kad sektorius yra svarbus, nes mes, kai kalbame ekonomikos, politikos tam tikrose perspektyvose, labai dažnai norima ne mūsų visų suprantamo aprašomojo paaiškinimo, kodėl kultūra yra svarbi, ką jinai kuria ir panašiai, bet tam tikrų skaičių, tam tikrų kiekybinių ar tam tikrų kitų argumentų. Tai tikriausiai tiek, ačiū labai.